Labas, aš bitės profas Vaidas. Ar žinai, kurie iPhone modeliai didžiausi? Jei manai, kad su erdviu ekranu yra tik Pro Max serija, klysti, brolytė. iPhone 14 Plus toks pats didelis, tik pigesnis. Bet ar jis būtų geras pasirinkimas? Pasižiūrėkime. Eime iškart prie reikalo. iPhone 14 mini nebėra. Vietoje jo milžinas iPhone 14 Plus. Jis toks didelis, kad primena televizoriaus ekraną. Aišku, juokauju. Kaip sakiau, jis tokio pat dydžio, kaip brangiausias serijos įrenginys 14 Pro Max. Kaip ir galėtume tikėtis iš Apple, juo naudotis tikrai patogu. Dėl stambesnių briaunų jis puikiai prilimpa prie delno. Lyg būtų priklijuotas. Ir visai nesvarbu, kad tai vienas didžiausių iPhone telefonų. iPhone 14 Plus tikras stipruolis. Jo raumenimis įsitikinti nesudėtinga. Jau vien korpusas iš aviacijoje naudojamo aliuminio. Ekrano stiklas yra tvirčiausias iki šiol sukurtas iPhone serijoje. Be to, jam nebaisus ir vanduo. Jis atsparus lygiai taip pat kaip ir visi šios serijos telefonai. Žinokit, nepatikėsit, bet didžiausias iPhone 14 Plus privalumas yra jo didelis ekranas. Didelis Super Retina ekranas įtrauks, o jo šviesumas leis net menkiausias detales matyti tiesioginėje saulės šviesoje. Daugiau jokių prisimerkusių akių žiūrint į telefono ekraną. Tiesa, tai ne Pro serijos modelis, tad didesnio nei standartinio ekrano atnaujinimo dažnio čia nėra. iPhone 14 Plus turi Apple 15 Bionic procesorių. Tai nėra naujiena ir tokį jau esame matę ankstesnės kartos modelyje. Tačiau atnaujintas telefono vidinių komponentų išdėstymas leis procesoriui veikti optimaliai. Paprastai tariant, telefonas duos garo. Atskleisiu jums paslaptį, kurią Apple retai pabrėžia. Nebijokit, nereikės pasirašinėti konfidencialumo dokumentų. Kuo didesnis iPhone, tuo jame įprastai didesnė baterija. iPhone Plus yra vienas didžiausių visų laikų iPhone telefonų. Juk žinote, ką tai reiškia. Telefone itin didelė baterija. Su tokia baterija jums gali beveik nereikėti įkroviklio. Galimai todėl Apple telefonų dėžutėse nerasite kroviklio, tik laidą. Tad įprasta ar belaidį įkroviklį teks įsigyti atskirai. Kaip pridera, iPhone 14 Plus su naujausia iOS 16 versija jau vos išpakavus iš dėžutės. Bet ar didelis ekranas suteikia kažkokių privalumų naudojantis? Be abejo. Didesnėme ekrane visas valdymas yra žymiai patogesnis. Galima telefonu naudotis net užsimerkus. Paprasčiau naudokitės visomis telefono funkcijomis. Pavyzdžiui, su naująja funkcija greičiau iškirpkite objektus iš nuotraukų. Viskas lengva kaip du kartu. Taip pat dalis programėlių leidžia naudotis horizontalų vaizdą tik šiame arba brangiausiojo iPhone Pro Max serijoje. Jeigu ką, tai jums akise nesidvejina. Šis telefonas iš tiesų turi dvi kameras ant nugarėlės. Ne tris, kaip Pro serija. Pagrindinis objektyvas yra pasiruošęs net prastame apšvietime garantuoti puikios kokybės nuotraukų. Tokių gerų, kad galimai net norėsis jas įsirėminti. Antrasis objektyvas yra itin plataus kampo. Jis lyginant su pagrindiniais konkurentais fotografuoja tikrai kontrastingai. O dabar geriausia naujiena visiems tiktokinantiems, instagraminantiems ar besinaudojantiems BeReal. Apple, lyginant su ankstesnės kartos modeliais, patobulino telefono priekinę kamerą. Asmenukės bus dar kietesnės. Mėgstantis filmuoti telefonu galės džiaugtis nauju action režimu. Trumpai tariant, tai kažkas wow. Jis puikiai stabilizuoja vaizdą, filmuojant net bėgant. O cinematic režimas leis kurti holivudinio filmo stiliaus vaizdo įrašus, galimai galėsite pretenduoti į vieną ar kitą apdovanojimą. Beje, tik šiame telefone šis režimas jau palaiko keturgubai didesnę raišką nei ankstesniuose. Iki šiol, jei norėjai erdvaus ekrano iPhone išmaniojo, buvo tik vienas pasirinkimas – Pro Max. O štai iPhone 14 Plus turi visus svarbius privalumus už ženkliai mažesnę kainą. Tad jeigu ieškote iPhone telefono su erdviu ir ryškiu ekranu, ilgai laikančia baterija bei itin lengvu valdymu, iPhone 14 Plus galėtų būti jūsų pasirinkimas. Šį kartą tiek. Nepamirškite prenumeruoti mūsų YouTube kanalo ir paskambinti varpeliu. Na, kad naujausios mūsų apžvalgos jūs pasiektų pirmuosius. O didžiųjų miestų bitės salonuose dirbantys mano kolegos profai mielai padės išspręsti bet kokį klausimą apie išmaniuosius įrenginius. Iki greito!